Turbūt visiems aišku, ką jis įveikia. Domėtis prieš kokius 3 metus, man 2 mėnesius. Oh my god. Galite visus atsakymus rasti mano interneto svetainėje. Aha. www. O koks verslas? Tai tiems stoju, taip ir paliekam. Ką tu veiki gyvenime, ko tu užsiimi? Nieko. Ne, Lietuva yra toksai gajus posakis, kad turtingi žmonės vagys ir taip toliau, nežinau, banditai kokie nors, arba paveldėjo automobilius, arba šiaip kažkaip suka visokias varkės, arba jau graži moteris vairuoja, tai jau turbūt darbšti moteris. Tai nusprendėm šiandien su komanda išeiti į Vilniaus miestą, nes Vilnius yra Lietuvos širdis, susitelkia daugiausiai žmonių ir tikėtina rasim daugiausiai prabangių automobilių, brangesnių automobilių, gražių automobilių ir pakalbinsim žmonės, kągi jie veikia gyvenime, kuo jie užsi kad gali įsigyti tokius automobilius. Važiuojam. Nu ką, mašinų pakol kas nerandam. Nu kaip, mašinų randam, bet vairuotojų nerandam. Bet nenuleidžiam rankų, tikrai kažką pakalbinsim. Norim padaryti įdomų tyrimuką ir pasidalinsim, kaip seks. Filmuoju tokį video YouTube'į. Graži mašina. Gal galiu pakalbinti tave trumpai? Neturiu laiko. Trumpai vieną klausimą. Nu, sakyk. Darau tokį video ir noriu pasitrauti žmonių, kurie vairuoja prabangias mašinas. Čia ką? Ne, jokio prabangumo. Bet still, nu, kai nori. Nu, bet tai, ką tu veiki gyvenime, kuo tu užsiimi? Nieko. Dirbu. Dirbi, ne? Taip. Ir verslą kažkokį turi? Šiek tiek. Supratom. Ir galbūt galėtum duoti kažkokį vieną patarimą žmonėms, kurie nori pradėti verslus arba nori vairuoti irgi vat, kažką prabangiau, kažką, kas daugiau kainuoja. Ko pat galbūt pats vadovavosi, kodėl tau dirbt. Sekasi? Dirbt. Nuosekliai dirbt. Dirbt. Gerai, ačiū tau. Ačiū. Žmogus labai gerai pasakė, turbūt vienas iš pagrindinių dalykų, kas išskiria daug pasiekusių žmonės nuo mažai pasiekusių, tai yra, kad jie nuosekliai ir labai daug dirba. Versle, bet kur tu nori pasiekti, tu turi nuosekliai su disciplina daug dirbti, na ir turėsi rezultatus. Norėjau pasitirauti, ką pats veikia, ar vairuoji šitą mašiną, ar kažkam vairuoji šitą mašiną. Ir vairuoju kažkam. Supratau. Tai čia Tonio mašina, ne? Supratau. Nu, tai turbūt visiems aišku, ką jis įveikia. Tai va, ką tik matėm Tony G vairuotoje su Maybachu. Tai Maybacho kaina apie 185 tūkstančiai. Kas yra tikrai, tikrai nemažai. Ką mašina atrodo įspūdingai. Na, investuoju. Investuoja, ne? Forexas. Forexas tradinė, ne? Day trading. Geras. Jis seniai pradėjai? Domėtis prieš kokius 3 metus. Nu, man 2 mėnesiai dabar. Oh my god, kosmosas. Ką palinkėtum žmonėm, kurie žiūrės šitą video, galbūt jaunas žmogus ir jisai įdomis irgi vat, investicijom arba galbūt planuoja kažkokį verslą padaryti ir norėtų irgi vat, vairuoti kažką panašaus? Finansinis išprusimas svarbiausia yra. Didinti finansinį išprusimą. O kaip, ką tu manai apie dabartinę recesiją, krizę, ar tai yra kaip grėsmė ar labiau galimybių metas? Daugumai žmonių, kurie nesupranta tos vertės grėsmė. Okay. Tai vat, kurie neturi finansinio išprusimo, tai čia bus grėsmė. Bus blogai, ne? O dolerio ir euro kursas, kaip tau? Nu, praeitą dieną peržengė viens prie vieno, tai visai įdomu buvo, dabar biški kyla. Supratau. Ačiū tau labai. Tai va, Hebrytė, girdėjote iš jauno žmogaus, nesvarbu, kiek tų metų, bet jeigu pakankamai įdedi laiko ir noro didinti savo finansinį išprusimą, domėtis ekonomiką, pinigais, investicijomis, gali būti ir jaunas, ir turtingas. Tai nėra skirtumo, kiek tų metų. Ir būnant jaunu, domėtis visais tais dalykais yra ženkliai lengviau. Dar nėra būsto kreditų vaikų ir visų kitų niuansų. Tik būkite atsargus su Forex tradinimu. Daugybė žmonių tenais praranda pinigus, ypač tokie, kur žaidžia su svertu arba galvoja, kad tam nereikia skirti laiko. Aš net nebejoju, kad tas bičiukas skiria N valandų ir praėjęs N mokymų ir to jisai full time'ina tenais, o ne tai, kad pažaidžia ir dėl to atitinkamai turi rezultatus. Visais kitais atvejais į aktyvų investavimą, į aktyvų tradinimą nelyskit, nes tikėtina, kad prarasit pinigus. Statistiškai apie 92% Forex traderių praranda pinigus. Naudom tas vairuotojus įvairių prabangių automobilių ir prie vaikinukas sako, galiu patrukdyti šiek tiek, aš čia pats visus trukdau, sako, nu patrukdyk, sako, blembo, prieš 8 metus buvo atvaręs pas mus į mokymus tokius, mes kvietėm, bandėm tave pritravinti į tokią finansinę piramidę, į Ponzi schemą, World Global Network vadinasi, ir sako, tu labai puikiai viską pasakai, kad čia yra schemas, kad čia yra finansinė piramidė, sako, dabar aš pakeičiu viską, pradėjau tobulėti ir dabar turiu verslą, kuris generuoja daugiau nei 15
15 tūkstančių eurų apyvartos kiekvieną mėnesį ir sako, jeigu ne tu, neaišku, kaip viskas būtų buvę. Tai gaila, kad nesutiko nusifilmuoti. Kartai žmonėms sunku pripažinti, kad tu darai kažką ne taip, bet labai svarbu, mano manimu, pripažinti ir parodyti, kad tu klysti. Visi žmonės klysta, aš esu pridaręs daugybę klaidų ir jeigu tu pripažįsti tos dalykus ir judi į priekį, tokiu atveju tu pasieki rezultatus. Tai mano kanale tikrai yra video, kur galit pasižiūrėti, kaip kartais skemeriai bando apgauti žmonės. Tai esu daręs apie AI marketing. Dabar paskutinis video yra apie apsistumusi kripto Lietuva milijonierių, kuris pardavinėja kripto signalus, o iš tiesų apgaudinėja žmonės. Po šito video mano Instagram akauntas buvo užbanintas, užreportintas per jų Telegramo grupę. Aš jį vis dar bandau atgauti, bet su visa komanda kuriam turinį toliau, duodam daugiau dėmesio YouTube'ui, tikėmės grįžti ir į Instagramą. Bet viskas dėl edukacijos, dėl noro padėti žmonėms tobulėti, suprasti finansus, ekonomiką, investicijas ir kad žmonės suprastų, kad nėra kažkokio greitos kelio, greitos piliulės, aukso kalnų, reikia įdėti darbo, kaip jau pirmasis mano kalbintas žmogus ir sakė. Kažkokių patarimų kitiems, kad irgi daugiau siektų, daugiau darytų. Galite visus atsakymus rasti mano interneto svetainėje. Aha. www.svajonė.tavorankose.lt. Okei. Okay. Tada užsukit chebrytę, pasižiūrėkit. Aš esu autorius, leidėjas, fotografas, keliautojas, visą gyvenimą dirbu ir jau dabar galiu ir kitiems biškelį papasakot, kaip reikia dirbti, siekti savo svajonių, sportuoti. Taip pat galite paskaityti mano knygą Aistra gyventi sveikai. Ir įsigyti albumą Neregėta Lietuva. Geras. Aš jau atpažinau. Kaip tau pačiam yra, ar galimybių metas labiau, ar jauti, kad kažkaip reikia susiversti diržus, ar pats investuoji pinigus? Investuoju, stebiu situaciją, niekas tiksliai pasakyti negali. Aš manau, kad reikia tiesiog, jeigu yra daug tokių kalbų, kad gali būti krizė, tai jos matyti yra netuščios. Taip. Ir tikrai sveika dabar gal truputį palaukti, kažkokią tai prabangą atidėti į šoną ir panašus tokie va dalykai. Pasitaupyti šiek tiek pinigų. Manau, kad visada kaip, sveika. Kaip yra sakoma, iš kinų kalbos krizė yra ir grėsmė ir galimybė. Tai klausimas, kaip mes jai pasiruošim. Ačiū labai. Sveikata. Na, jeigu tu norite turėti štai tokius prabangius automobilius, turit būti labai religingas. Jokauju. Nesakau, kad nereikia tikėti, aš pats tikiu į energiją, į visatą, bet šitas biznis yra tikrai geras ir daug uždirbantis pinigų. Dirbu. Dabar vaiką auginu. Bet iki vaiko vis tiek kažką turėjo veikti. Dirbu. Dirbi, verslas kažkoks? Dirbu. O koks verslas? Tai tiek stoviu, taip ir paliekam. Supratau. O klausyk, dar vienas klausimas. Dabar yra recesija, krizė ekonominė. Ar jauti kažkokius, nežinau, poveikius, ar kažką ruošiesi? Toliau dirbam, kol kas nejaučiam. Ar investuoji pinigus? Investuoju. Supratau. Ačiū tau. Ačiū. Na, kaip norėjom, visų mašinų vairuotojų nesuradom, nepagavom, nors tikrai matėm ir Maseratčių, ir Bentlių, ir Porsche. Manau, kad jeigu jums patiko šitas video, parašykit komentarą. Ar norėtumėt tokio turinio daugiau, man tai yra naujas amplua ir jeigu matysim, kad rašot, laikinat, patinka šitas turinys, manau, kad nuvažiuosim tikrai ir į Kauną, į Palangą, o galbūt padarysim dar kartelį ir Vilniuje. O trumpai rezumuojant, turbūt girdėjot iš pasakojančių žmonių, kad nėra lengvo kelio kažkokio, kad reikia dirbti, reikia turėti nuoseklumą, reikia nepasiduoti. Visi žmonės, kuriuos kalbinau, parodė tai, kad jie daro kažkokius verslus, kad jie investuoja pinigus, kad jie taupo pinigus, kad jie didina savo finansinį raštingumą ir to pasiekoje mes matome atitinkamus rezultatus. Ir dar manau, kad sulaužėm šiuo video stereotipą, kad dažnai mes norim patys vairuoti tos prabangius automobilius, bet galvojam, kad vairuotume tos prabangius automobilius, mums reikia, kad nežinau, kažką nelegalaus daryti, arba tėvai padovanotų, arba dar kažkaip tai. Bet pasirodo, galima viską pasiekti, jeigu nuosekliai dirbsi, darysi veiksmus, turėsi atitinkamai rezultatus. Taip kad stereotipas sulaužtas, chebrytė, dirbkit nuosekliai ir vairuosit tai, ką norėsit vairuoti. Taigi laukiu jūsų komentarų ir tikiuosi, kad padarysim dar daugiau tokių ir panašių video. Pasimatom, jau greitai. Iki. Ar pajutot, kad sunkiau kažkaip prekiauti, mažiau turistų? Tai klausimas, ką mes darom.
realiai brangesnėt. Kad kuo daugiau išžudyti žmonių visokiais būdais. Kavinėse, restoranose porcijos sumažėja. Tu viskuo apsipta. Taip ir tau sunku, kaip ir man, visiems sunku, ta prasme.